Pajusk savyje glūdinčią jėgą, savo tvirtybę ir savo tikrumą. Atsigręžk į savo vidinės erdves ir atrask tai, kaip begalinius resursus, neaprėpiamus sandėlius, podėlius, indėlius savyje, lobius savo gelmėse, savo per tūkstantmečius sukauptą potencialą. Tik nesakyk, kad jo neturi, nemeluok savo ir man iš silpnumo, nesidangstyk juo kaip kokiu skudurėliu, nereikia. Pažvelk į save kaip į kalną, slepiantį begalinius lobius, su savo gelmėmis ir viršūnę remiančią žvaigždės, žvelgiančią į žvaigždės. Kalbėk su jomis, su žvaigždėmis, kalbėk apie savo dvasios tikslus, pasirinkimus, svajones. Tu gali, tu moki, atsimeni. Kalbėk apie tai, ko čia atėjai, ko tu čia esi, kas tu iš esmės esi. Pajusk savo potencialą, visą potencialą, visus resursus sukauptus tavo gelmėse, juk nebereikalo, juk tikslui, svarbiam tikslui. Kokiam? Ką tau svarbu svarbiausia padaryti? Kuo tau svarbu svarbiausia tapti? Kokia ta tavo tikslų viršūnė? Kokia žvaigždė? Pajusk savo tvirtybę, savo susitelkimą, rimtį, savo ašį. Ne niūrumą, rimtį, tikrumą, tvirtumą, švarą ir šviesą, savo švytinčią ašį, savo neatšaukiamumą. Tu buvai, esi ir būsi, per tūkstantmečius, per eonus. Kas tau svarbu, kas tau išties svarbu, kur remiasi tavo viršūnė. Pajusk savo dydį. Ne, nesakyk, kad mažas, nesvarbus. Visi mes svarbus ir dideli savaip. Pasakyk savo svajones, ištrauk iš savo gelmių ir leis joms skristi, leisk joms švytėti, spinduliuoti. Neatšaukiamai. Aptik savo kosmosą, kūrėją savyje, leisk jam manifestuotis, reikštis, leisk sau išskleisti savo kūrybą. Geros jaunaties, ožiaragija, geros jaunaties.